vėliau tikėtina virsta veiksmu. Ir tas procesas iš žodžio virtimo veiksmu, mano supratimu, yra pats įdomiausias ir pats sudėtingiausias dalykas. Tai galbūt, jeigu taip iš toliau pasižiūrėjus ir iš tos patirties, kur mes visi turime, gal na, nebent išskyrus Simoną, kuris yra iš mūsų beje jauniausias ir man labai malonu, kad ministras tarp mūsų yra jauniausias amžiumi. Aš laikau, kad tai iš tikrųjų labai geras valstybės bruožas. Bendrakūrystės problematika na, meno pasaulyje, kaip jums matosi. Nes meno pasaulis tradiciškai, bent jau tais laikais, iš kurių mes ateiname, buvo laikomas toks tipiškai egoistiniu ir susiskaldžiusiu pasauliu. Ir štai staiga mes siūlome šitą bendrakūrystės idėją. Kaip jūs žiūrite į tą virsmą? Kaip atrodo? Kas galėtų pirmas pakomentuoti? Kaip egoistiškas būvis virsta į bandymą būti kartu? Į pastangas būti kartu, veikti kartu, siekti rezultato kartu. Virginė? Ačiū, Ryti, kad mane pirmą pakvietė, bijojau, nes aš tiek daug turiu ką apie tai pasakyti, bijau, kad praeis valanda, tai stabdyk. Nes Europos kultūros sostinė iš esmės ir yra bendrakūrystės projektas. Mes sukūrėme vien šiemet virš 1500 įvairių renginių Kaune. Skamba iš viso iš fantastikos srities, bet taip ir jaučiasi mieste. Kai esi plėšomas noro aplankyti bent dalį jų, bet beveik neįmanoma, bet tai vyko tik todėl, kad renginį kūrė virš 80 Lietuvos kultūros įstaigų, bendradarbiaudamas su dar 200 užsienio kultūros įstaigų. Tai vien įstaigų mūsų projekte yra apie 300 ir nekalbant juose visuose dirbančių vadybininkų, tokiais artimais bendrakūrėjais programos laikome apie 500 žmonių, be menininkų, vien vadybininkų. Tai procesas, kuris vyko, kad tai būtų galima koordinuoti, sujungti į kažkokį tai temų suprantamą dalyką, padaryti vieną programą, truko 4 pasirengimo metus. Per įvairius pasitikėjimo lygius perėjome su daugybė organizacijų iki tokio didelio skepticizmo, paskui iki 2 atvirų kvietimų teikti idėjas, labai konkrečias idėjas, tada iki jau kontraktų sutarčių, tada tų sutarčių įgyvendinimo mechanizmų. Tame dalyvauti turėjo ir labai didelis nusiteikimas dirbti kartu ir labai daug biurokratinių kliūčių dirbti kartu, nes tokių tradicijų labai mažai Lietuvoje, kad įgyvendinti vieną programą kelioms įstaigoms, o čia jų yra 78 Lietuvos įstaigos. Tai aš gal tokią trumpą įžangą, kad labai daug įvairiausių aspektų, patirčių ir lygmenų yra, bet verta tų pastangų turbūt visi pasakytų ir paskui Arvidas vienas iš tų 78 turbūt pasakytų, ar buvo verta ir kokia iš to pridėtinė vertė ateičiai. Tai gal visai būtų gerai paklausti Arvido, aš tai iš partnerio pusės, kaip žmonės, kurie dirba kartu su Europos kultūros sostinės projektu, kaip tai matosi ir kokie iššūkiai? Nu, aš manau, kad galima galbūt labai naiviai ir labai paprastai viską apibriežti. Nu, visada, ar tu nori kažką padaryti ir kiek tu gali padaryti, kai tu esi vienas, ir kiek tu gali padaryti ir kokį turėti rezultatą, kai tu turi daugiau bendraminčių, tu turi daugiau partnerių, tai čia tokie gal nelyginami dalykai ir kalbėti ir be abejonės, kad ta bendrakūrystė yra didžiulis privalumas. Aš manau, kad būtent šie metai Kaunas 2022 galbūt tai ir išryškino, nu, tiesiog, nes kartais galbūt gali skaityti teoriškai, o aš manau, kad Kaunas 2022 tą parodė praktiškai, kad kokie rezultatai yra pasiekimi, kada yra bendrakūrystė ir čia jau net praplėščiau, Virginija, čia reikėtų kalbėti ne apie tai, kad sakykime, kaip mes, sakykime, didelių projektų partneriai Kaunas 2022. Čia reiktų kalbėti apie tai, kad toj bendrakūrystėje ir tam realizavime, tai iš tikrųjų viename net projekte jau dalyvauja po 10 institucijų ir po daugiau. Ir tada
tada tu iš tikrųjų, reiškia, turi tą puikią energiją, turi tą puikų užnugarį, turi iš karto pasitikėjimą, pagalbą. Ir tai viskas darosi įmanoma. Ir, o labiausiai aš tik tai trumpai galiu dar ką noriu trumpai pabrėžti, kad manau, kad Kaunas 2022 ir va, tie vykstantis bendrakūrystės projektai, ką pakeitė mūsų šiek tiek samprato ir mąstymė, nes aš tikrai ir aš pats tą pajaučiau ir daugelis mano kolegų, kažkaip mes visą laiką anksčiau galvodavom, kad va, turim daug idėjų, galbūt turim ir partnerių ir visko ir panašiai, bet čia niekada nėra lėšų, niekada nėra nieko. Aš galiu pasakyti, kad visa ta didžiulė programa, kurią mes turim su Kaunas 202, kurią turim su Ešu, kuris irgi yra kultūros sostinė, kad viskas pirmiausiai gimė nuo idėjų, kad mes suradom bendrą sprendimą, kad mes galvojam, kad mūsų visuomeniai, mūsų sostiniai, šaliai, kad iš tikrųjų viso to reikia. Ir tik po to, kada išsigrynina tos bendrakūrystės idėjos, po to tu pradedi spręsti. O dažniausiai būdo atvirkščiai, pirmiausia galvoji, nu, kaip čia iš kur čia kažką turėt, kas tave parems, tada mes jau išvystysim idėją. Aš noriu pasakyti, kad bendrakūrystė įrodė, kad pirmiausia tai yra tikrai idėja, partnerių sutarimas, generavimas, o jau po to tie kiti ekonominiai klausimai, kurie yra labai svarbus, bet jie jau eina tikrai po to ir tik taip galima turėti rezultatą. Nu, trumpai, kadangi. Taip, aš matau, kad Simonas jau ima mikrofoną, tai žinoma, ministerijos vaidmuo štai šiuose procesuose, koks? Tai pirmiausia, ačiū Ryti, kad jūs nesilaikote stereotipų ir nors pradėjot nuo to amžiaus, bet jauniausiam nedavėt pirmam atsakinėti klausimą. Bet aš visgi stengiausi išgirsti, koks buvo klausimas ir tiek Virginija, tiek Arvydas kalbėdami to egoizmo nepalietė ir aš gal bandyčiau už to truputėlį užsikabinti. Aš netgi manau, kad egoizmas ir negali įvykti ar realizuotis be bendruomenės, be kažkokių dalykų, kurie turi tą tokį šaknį bendrą. Ar tai būtų kažkokia bendradarbystė, bendruomeniškumas ir panašiai. Tai man atrodo, kad tam egoizmui irgi reikia tam tikrų sąlygų. Bet jeigu viską taip stengtis pritraukti būtent į Kauno Europos kultūros sostinės visą kontekstą, visą idėjos išsiplėtojimą, tai man gal tokių keletas momentų iš karto ateina į galvą. Iš to, ką inspiruoja pas klausimo uždavimas, tai, žinot, man atrodo, stereotipiška yra suprasti, kad tokie titulai, tokia na, galimybė vadintis, tarkim, Europos kultūros sostinė yra duodami už tai, kad yra viskas pas jūs nuostabu, kad yra turtingas kultūrinis gyvenimas, kad visos įstaigos labai puikiai vykdo savo veiklą, menininkai bendradarbiauja ir viskas yra gerai ir už tai tu gauni šitą titulą. Nieko panašaus nėra. Šitą titulą tu gauni ne už gražias akis, o už supratimą, na, kokias problemas ar iššūkius tu turi. Ir kaip dėka šito titulo tu gali visą tai pakeisti ir ta transformacija atneštų na, žymiai didesnę naudą, įtraukti ir panašiai. Ir grįžtant prie to egoizmo, kuris dažnai kiša koją ir, man atrodo, šiek tiek jis koją pakišo ir pačiam, tarkim, Kaunui kaip Europos kultūros sostiniai, bet neblogąją prasme, nes mes turim tos stereotipus įveikti, turim tą egoizmą irgi kažkaip suvaldyti. Tai ką aš stebėjau, kad miestas, bendruomenė labai mokėsi, ypač tokia mieste, kur na, nu, Kaunas yra Kaunas ir viskas turi pasakyta. Miestas labai mokėsi. Niekada gyvenime nesupratau, ką tai reiškia. Bet tai yra. Telefonas yra telefonas, na, telefonas. Bet tai yra. Bet nieko nereiškia. Jo, bet tai būtent nieko nereiškia ir esmė yra ta, kad miestas mano galva mokėsi būti platforma. Mokėsi būti pirmiausia neparodyti, ką mes čia Kaune gražaus turim, bet kokia platforma mes galim būti, kokių sąveikų, kokių projektų, kokių, nežinau, minčių ar kitų gražių dalykų. Ir net atsimenu irgi tą tokį, na, sėdint kažkur per atidarymą auditorijoje, aha, to kodėl čia dabar Vilniaus orkestras, o ne Kauno, kaip čia taip yra. Taip yra ir mes to ir turėtumėm siekti ir kalbėti ne tik apie
tą sinergiją iš to, ką turim Lietuvoje, bet jau mes na, iš esmės esame europiniam ar net pasauliniam kontekste. Tai būtent suvedant tą egoizmą, bendrakūrystę ir visą tai, kokia ta transformacija galėjo įvykti ir net per tokius kartais atrodytų ginčius, mes to mokomės, mes augam ir aš manau, kad tikrai paaugom per šitą laiką. Ir neveltui už mūsų užrašai taip pat yra skirti, jeigu tai būtų galima pasakyti eksportui, nes tai yra Lithuania Co-Create, yra angliškai parašta. Kitaip sakant, mes neužsidarome vien tik tai savo ribose. Bičiuliai, aš turėčiau, kad jūs, Virginija ir Arvidas, pabandytumėte, na taip, papasakoti atvejais, jūsų žymiausias projektas, kurį kartu padarėte, vis dėlto buvo Marina Abramovič būties atmintis. Milžiniška paroda, tikrai apie šią parodą visi šioje patalpoje ir, manau, tie, kurie mus žiūri, yra girdėję. Tai jau, mano nuomonė, yra pasiekimas. Kaip tai atsirado? Papasakot, kaip tai praktiškai įvyko? Galiu trumpai aš atsakyti. Marina Abramovič yra menininkė, kurią aš dar jau kai pradėjom apie ją girdėti, aš labai ją žavėjausi, man iš tikrųjų labai patiko ir čia tokia gal truputį individualistinė mintis, bet šiaip tai buvo mano didelė svajonė, kad kažkada Marinos kūrybą būtų galima pamatyti Kaune. Nu, nebūtinai Kaune, Lietuvoje, aš jau čia taip pat Kaunas yra Kaunas, ne, aš vis tiek mastau mūsų mažo šalies mastu, man atrodo, kad nuo to, jeigu mes vienijėmės viskas į naudą. Tai pradžia buvo tokia, tai iš tikrųjų mano daugelį metų ieškota variantų viskaip ir žinoma, atmetant visus kitus sudėtingumus, galiu pasakyti, kad būtent kultūros sostinė tikrai buvo ta proga, kada aš pasakiau, dabar galim bandyti, kada tikrai galim turėti partnerius, galim bandyti. Prieš tai aš jau buvau tikrai nuveikęs didžiulį darbą, kad sakykime, mes jau kalbamės apie tai su Marinos Abramovič institutu, su pačia autore, ir tada jau reikėjo sukalbėti, ar su Virginija, ar su Kaunu, ir ar jums tinka ta idėja, nes čia reikia didelės bendrakūrystės. Ir čia dirbo, žinot, institucijos ne tik iš Kauno, ne tik mes, čia ir iš New Yorko, ir iš Amsterdamo, ir iš kitų miestų, tai čia buvo didžiulė bendrakūrystė, Lenkai mūsų, kurie padėjo labai daug. Tai šitaip atsirado ir aš tik pagalvojau tiek, kad žinodama savo kolegas menininkus, kurių didžioji dalis irgi labai žavisi jos kūryba, aš aplamai visada mūsų veikloje labai siekiu, kartais mane ir kritikuoja, bet iš tikrųjų labai siekiu bet kurią galimybę išnaudoti, kad kuo daugiau atvežt puikių menininkų į Lietuvą. Ir taip pat trumpai sakysiu, kodėl. Vienas tai yra tai, kad tikrai mūsų visa auditorija negali visada išvažiuoti ir kažkur pamatyti puikių menininkų kūrybos. Tai yra vienas dalykas. O man auditorija Lietuvos yra labai svarbi ir aš tikrai noriu, kad jie būtų lygiaverčiai žiūrovai tų tokių projektų ir tai pamatytų. O iš kitos pusės dabar pabaigsiu, kaip ir rezultatas viso to, ką mes padarėm. Tai yra mūsų didžiulis žingsnis, va, ką Simonas minėjo, tai mūsų yra didžiulis žingsnis į pasaulį, didžiulis pakeitimas opinijos apie mus ir iš tikrųjų suvokimas, palaukite, jeigu tikrai gali daug ir visko ir dabar žinot, kada gauni, reiškia, įvairius pasiūlymus ir norus ir toliau kažką tęst, kada tau rašo iš Bogotos, iš Meksikos, iš Brazilijos, tai nerašo man. Aš kaip sakau, rašo Lietuvai arba rašo Kaunui, nes aha, tai Lietuva kažkaip jau šalis, kurią galima pasitikėti. Tai va visas šitas, sakykim, susidėjo į tą mano viltį. Nebuvo vien tik tai, kad aš iš tikrųjų tikėjausi sėkmingo rezultato. Ne tik, kad bus Kaune. Nes šiaip ar taip, pabaikim, dar tikrai ne vienas meno projektas Lietuvoje neturėjo tiek televizijų. Ir galiu pasakyti, man buvo labai gaila, kai kokiai Deutsche Welle turiu pasakyti, nepykit, bet jūs jau nebeturit nei minutės laiko į šitą programą ar panašiai. Bet tada pagalvokim, kiek Lietuvos vardas, kiek šalių ir kiek nufilmuota. Ir nefilmavo vieną Abramovič. Filmavo mūsų žmonės Kaune, klausinėjo jų. Tai suprantate, tai vėl, tai ne vieno projekto prezentacija, tai prezentacija ir Kauno, ir visos Lietuvos. Tai va čia
viskas susiveda, mano tokia buvo mintis ir aš labai džiaugiuosi, kad man pavyko. Arvydai, bet jeigu kalbėti apie bendradarbiavimą, tą bendrą kūrystę, kuri vis dėlto yra mūsų tema šiandien, ko nebūtumėt galėję be Europos kultūros sostinės? Smatu, kad buvo idėja, buvo įdirbis padarytas. Ką pridėjo Europos kultūros sostinės projektas? Nu, pirmiausia, tai pridėjo palaikymą ir pritarimą idėjai, tai vat aš grįžtu prie to, tai yra svarbiausia. Žinot, jeigu tu neini su idėja ir matai realų partnerį, kuris galėtų prisidėti, bet jis sako, ai, čia ta tavo idėja tokia, tu eik ir jeigu nori, tu ją daryk. O toliau, tai žinoma, kaip ir bet kuris meno projektas, ar ne tik meno, ir bet kuris projektas turi ir finansinę dalį, turi ir techninę dalį, ir visa kita, tai aš čia galėčiau pavardyti, pavyzdžiui. Ar tai prisidar komunikaciškai? Visaip. Tai jau tada, nu, daroma didžiulė programa, tai dirba tikrai didžiulė komanda, tai šiuo atveju, tai Kaunas 2022, tai buvo didžiausias mūsų užnugaris, tai iš tikrųjų čia, nu, kitaip ir negalėjo būti, pagaliau, aš nežinau, ar aš galėčiau sakyti, kad, žinot, mes galėjom rasti kažką kitus ir ne. Tai šiaip ar taip, jie tikrai valdo dideliam pajėgom. Aš turiu menį žmonių skaičių, kontaktus, spauda, viskas, tai čia pati puikiausia bendrakūrystės, pas puikiausias bendrakūrystės pavyzdys. Virginija, kokios pamokos štai iš to bendradarbiavimo? Nes kiekvienas didelis projektas, jis mus kažko išmoko, tai tiesa, ar ne? Kiekvienas didelis darbas kažką palieka, ką mes išsinešame. Kas iš šito projekto? Kaip jis paaugino organizaciją? Gal tave pačią, nežinau. Šiaip kaip ir Arvidas, matau labai asmeniškai šitą projektą priima, tai man irgi šitą susitikimą su meninkė, galimybė su ją kelias dienas praleisti kartu ir jos paskaitos organizavimas turbūt paliko didžiausią įspūdį. Čia jau buvo ta dalis, kuria tikrai Europos kultūros sostinės biuras prisidėjo labai stipriai. Pati Marina nesitikėjo, kad Lietuvoje gali atsirasti 6000 klausytojų jos paskaitos. Ne performance ar kažkokio pristatymo ypatingo, bet paskaitos apie performance meną. Ir tai nustebino ir mūsų pačius pilną Žalgirio areną ir tokia atmosfera, kuri ten buvo. 2 valandas nuščiuvę visi klausėsi kiekvieno menininkė žodžio. Tai šiaip pats susitikimas su aukščiausio lygio menininku Kaune ir kad visa tai taip sklandžiai praėjo, paliko tikrai labai puikų įspūdį. Galerija, meno parkas yra mažų žmogiškų resursų pajėgumų galerija, bet jinai gyvendino New Yorko momos lygio projektą. Tai yra tai, kas iš tikrųjų stebuklingas dalykas. Ir žinoma, Marina Abramovič ar Williamas Kentridžas ar Yoko Ono, jie irgi sutiko dalyvauti Kauno programoje, todėl, kad miestas turi titulą, tai garsiems meninkams užtikrina galimybę matytis tarptautiškai. Tai labai svarbus pats titulo turėjimas, bet kaip tu jį išnaudoji, dar svarbiau. Ir tikrai, kai laimėjome šitą galimybę 2017, buvo labai daug skepticizmo iš kultūros sektoriaus, ne iš Kauno. Sako, gerai, kad laimėjote, bet o kas padarys, jūs neturite profesionalų, jūs, nu, provincija, kas padarys tą Europos kultūros sostinę Kaune? Ir taip iš tikrųjų man užvirė viduje toks pyktis, sveikas, tikiuosi, nes tai padarė profesionalai, kurie paaugo kaip profesionalai dar 3 kartus. Ir tikrai, pavyzdžiui, Nacionalinis dramos teatras, kuris iki šių metų neturėjo nei vienos tarptautinės koprodukcijos. Šiemet pastatė 7 koprodukcijos spektaklius su užsienio teatrais, tarp jų Roberto Vilsono premjera su Vokietijos teatru. Tai yra toks proveržis kompetencijose, kurio mes tikėjomės, vylėmės, bet kad jis bus toks stiprus, tai dar įvertinsime tik po ne vienų metų ar dešimtmečio, nes dabar visos kultūros įstaigos, jos nori bendradarbiauti su Kauno įstaigom, nes jos yra padarę labai gerus projektus. Matau, kad Simonas norėtų kažką taip pat pakomentuoti. Aš dar iš tokio pragmatinio
požiūrio kampo. Tiesiog tokie iššūkiai, jie pirmiausia leidžia sugeneruoti, na, pakankamai solidų Lietuvos masteliais, kalbant biudžetą. Tai yra labai svarbu, nes jūs pamėginkit įtikint ar ten vietinę valdžią, ar centrinę kažkokiem tokiem dideliem projektam, kad vat reikia ir būtent tokios sumos lėšų. Tai mano galva, tas yra be galo svarbus aspektas. Ir tai dar buvo tikrai nelengvas kelias vis tą daryti, įtikinti. Aš atsimenu ir pirmus pokalbius jau su, tada dar nebūnant vyriausybės narių, bet tarkim ir su vyriausybė, ir mums ten kažkaip būdavo grumojama, kad jūs ten kažkokių Vilniaus klaidų nedarykit, nors galų gale ir Vilnius turi krūvą labai gerų palikimų. Nuo ten, nežinau, gatvės muzikos dienos iki kultūros nakties, iki... Art Vilnius, vienas Art iš Vilnius, šių palikimų yra ten, kur mes dabar esam. Taip, Art Vilnius ir netgi toks dalykas Lietuvos kultūros sostinių projektas, kas iš esmės irgi, jeigu mes, na, kalbam apie tą mistinę regionų politiką, mes turim labai gražių procesų, kurie jau vyksta. Tai manau, kad šis momentas yra tikrai be galo svarbus, o tie visi praktiniai dalykai, čia daug galima išryškinti dalykų. Na, aš atsimenu ir čia kolegos, kas dirbo nuo pat pradžių, kai ar ten Virginija su komanda ateina ir sako, žiūrėkit, jūs turit uždaryti parodos kalną, uždaryti eismą, nes mes ten kopsim atbuli, žodžiu, į kalną. Nu, ir ta prasme, apie ką, kas čia, kur. Tai ir vėliau irgi matosi, kad tarkim net apie renginių organizavimo subtilybės kalbant, kai viešas sektorius irgi turi išmokti daugybę dalykų, kas tarkim susiduria su ar su performanso menu, ar su kitom iniciatyvom, kad iš tikrųjų, na, irgi viešas sektorius irgi turi mokytis reaguoti, turi suprasti, kada idėja yra, na, gali būti realizuota, kada ją irgi verta generuoti ir fokusuoti kažkokį rimtesnį biudžetą. Nes iš tikrųjų, vėl, jeigu ne Europos kultūros sostinė, jeigu ne, visgi tas principas irgi nebuvo blogas, kad biudžetas buvo aiškus pakankamai anksti ir tada reikėjo galvoti, kaip jį panaudoti. Nes dažniausiai kultūros žmonėm, na, tikrai yra duodamas tas, na, toks kurpaičių sunešiojimas. Nu, tai ne, čia kažkas dar ne taip, dar tu pagalvok, dar tu padaryk geriau. O čia visgi, na, buvo galimybė padaryti tam tikrus dalykus. Ir pabaigai, labai džiaugiuosi, kad mes supratę, ką reiškia tokia ambicija, toks projektas. Mes, tarkim, kaip ir kultūros ministerija, stengiamės ir turėjau bent kiekvienais metais turėti, kad ir mažesnį formatą, bet tai yra Vilnius 700, tai yra kultūros sezonas Prancūzijoje, tai yra Čiurlionio 150 metų, tai žodžiu, tuos kažkokius, na, modelius atkartoti irgi yra labai sveika ir ne tik kultūros sektoriui, bet ir visai Lietuvai. Ar galiu dar sekundę tik porą žodžių? Aš noriu praplėsti tą bendrakūrystę, ką išryškino, sakykime, visas sostinės gyvenimas. Ir mes dabar negalim nubraukti ir to, kad auditorija, ta auditorija, kuri gyvena mieste, ta auditorija, kuri atvažiuoja į renginius, jie irgi yra labai aktyvūs tos bendrakūrystės dalyviai, nes sakykime, koks padaugėjo lankomumas, koks padaugėjo susidomėjimas ir koks padaugėjo noras auditorijos, tos, kurios galbūt kažkada net nežiūrėdavo į meną, dabar ateit, bendraut, dalyvaut, arba, sakykime, Latvijos akademijos veža studentus, reiškia tam, kad jiem paskaitytum paskaitą apie tai, kaip kas vyksta, tai mes ir turim atsiminti, kad tai mes irgi įtraukiam ir kad jie yra to, va, didelio rezultato irgi yra dalis, jie nėra tik pašaliniai stebėtojai, jie iš tikrųjų kelia visą tą mūsų programą į viršų. Taip, aš prisimenu, sėdėdamas Marinos Abramovič paskaitoje, kokį pusvalandį aš galvojau, tik čia labai paprasta, čia viskas aišku. Staiga aš supratau, kad tai iš esmės šiaip jau nėra man skirta, nėra skirta didžiai daliai tų, kurie čia dabar sėdi štai šioje salėje, nes tai yra skirta plačiai auditorijai, tai yra edukacinis projektas, labai stipriai einantis į visuomenę, auditorijų plėtra. Ir štai, jeigu kalbėti, na, mes galime pasakyti, grįžtant prie bendrakūrystės, mes galime pasakyti, kad, na, kokią nors parodą pasistengus ir ne kartą taip yra buvę ir taip yra ir toliau daroma, galim padaryti ir patys. Bet jeigu kino, pavyzdžiui, užsiminti, tai bent kiek reikšmingesnis filmas tokioj šaly kaip Lietuva, jis be bendrakūrystės ir iš viso nėra įmanomas, tiesa, Simonai. Ir kokius ministerija turi įrankius ir ką reikėtų išmokti tiems, kurie ateina tikėdamiesi užmėgsti partnerystės, ką galėtume jiems pasiūlyti?
Ką turi sužinoti įmanomai kiekvienas, kuris norėtų bendradarbiauti? Na, kažkaip nesinori suskambėti primityviai, bet aš labai mėgstu tokius aiškius pavyzdžius. Tai jeigu kalbėt labai aiškiai, man labai nepatinka, kai mes dažnai tiek diskutuojam ir svarstom apie, nu, jeigu imt kokią, nežinau, daržininkystę, apie tai, kokios spalvos ir dydžio turi būti pomidoras, kiek jis turi būti raudonas, koks turi būti jo apimtis ir panašiai. O iš tikrųjų visa esmė yra šiltnamis ir mes kaip valstybė, kaip viešasis, na, sektorius ar panašiai, mes turim galvoti būtent ne apie pomidoro formą ar jos spalvos kažkokį atspalvį, o mes turim galvoti apie pačio šiltnamio sukūrimą. Ir kitaip tariant, tų tokių platformų atsiradimas ir net ėmimas tokių pavyzdžių, net ir iš kas dabar labai madingas startuoliai, visokie kiti dalykai, ką tai reiškia? Tai reiškia, tu turi tiesiog auginti ekosistemą, auginti terpę, kurioje žmonės nebijotų klysti, eksperimentuotų ir čia ta bendra kūrystė turi tikrai labai, labai didelį reikšmę. Bet čia reikia didžiulės kantrybės, nes kol tu augini, tai labai daug kas sako, kad tu nieko neveiki ir tu švaistai pinigus. Visada yra toks stereotipas, aš kadangi nuo pat savo ir tokios politinės karjeros pradžios visada atsiradau šalia kultūros ir visada tu papildomai turi įtikinė. Asfaltuoti gatvę yra įtikinti žymiai lengviau, nei skirti pinigus kažkam kultūros projektui. Ir tai yra turbūt labai, labai aišku, bet to pačiu labai liūdna. Bet iš kitos pusės aš mėgstu būti kantrus ir tai irgi yra, na, geras kelias, suprantant, kad visgi tie pavyzdžiai užauga. Bet labai apie juos irgi reikia daug kalbėti, juos labai irgi eksploatuoti, rodyti ir galų gale, na, ir ta kultūra, mano galva, irgi net ar tarkim, gerai, ta pati kultūros ministerija. Man atrodo, irgi jinai per daug buvo uždaryta į tiesiog kultūros įstaigų kažkokią, nežinau, administravimo pastatą, paprastai kalbant, kur tu gali administruoti muziejus, kitas nacionalinės įstaigas ir panašiai ir prabūt sėkmingai kadenciją ir viskas bus ok. Bet iš tikrųjų mes turim tokio pasimti ir tokio, na, prancūziško suvokimo. Prancūzai labai geba atskirti, kas yra arts, kas yra culture, tai jeigu mes kalbam apie profesionalų įmeną, tai mes ten kuo mažiau turim kažką reguliuoti ir daryti, ten tiesiog turi būti užtikrinamas finansavimas, laisvė ir panašiai, bet pati kultūra yra be galo horizontali. Jūsų irgi pavyzdys minėtas, tarkim, Marinos Abramovič ir tie tokie, na, kultūros sostinės renginiai, jie išeina į plačią auditoriją. Jie daro irgi labai gerą įtraukti į visus procesus, nes, kaip ir minėjau, užsidaryti kažkur vienoj terpėj yra labai lengva ir labai greita ir turbūt tai yra daugam patogu. O kultūra yra toks dalykas, kur, na, tas sienas visada reikia jas pramušti. Bet jūs iš vienos pusės tai prancūziškai norit, o iš kitos pusės norit padaryti visiems vieną buhalteriją. Ir tas yra padaryta jau realiai. Teatrai visi sujungti į vieną buhalteriją. Jūs ne. Čia teatrai gal vieno ar kitoj savivaldybė yra sujungti į vieną buhalteriją, o aš galiu tik pasidžiaugti, kad mums šitą procesą pavyko apginti ir bent jau valstybėje priklausančios įstaigos yra išgelbėtos nuo centralizuotos buhalterijos. Tai čia gera žinia bent jau tiems, kurio nespėjo ten patekti. Bičiuliai, aš noriu štai ir Arvidui, ir Virginijai apie jūsų pamokas. Mes dar sugrįšim paklausti ministro, ko nors nepatogaus. Bet apie jūsų pamokas, ką jūs patys pajutote, kad galite pasakyti kitiems. Man labai svarbu tie praktiniai pastebėjimai, praktiniai patarimai. Žmonėms, kurie dabar mūsų klausosi, žmonėms, kurie čia dabar sėdi ir kurie suinteresuoti savo institucijų, savo galerijų, savo galų galę asmeninių kaip menininko veiklą. Kaip pasiekti geresnių rezultatų? Ką jūs išmokote dirbdami savo projektus? Žinoma, kad tas bendradarbiavimas yra sąmoningas toks pasirinkimas. Mūsų atveju, didžiulio Europos kultūros sostinės projekto atveju, turėjome 4 metus susistruktūruoti, turėjom finansavimą, kas buvo stabilus dalykas. Žinojom, kiek kiekvienais metais turėsime finansų. Tai tikrai galingas šiltnamis, galingas skėtis tai partnerystei vystytis. Aš nežinau, Lietuvoje nėra daugiau tokio mastelio projektų, bet už 12 metų kažkoks kitas Lietuvos miestas bus Europos kultūros sostinė. Mes išradome įvairias tokias administravimo tokio projekto net sistemas, kas jau
kitas lygis, bet ką išmokome per tam tikras mokymosi programas, nes pas mus visus 4 metus veikia kultūros tempo akademija, kurioje mokėsi kultūros profesionalai. Nesvarbu, kad mes jau baigę universitetus, bet ko mes mokėmės? Mes mokėmės, kaip, kas yra mūsų auditorija, va tokio paprasto dalyko, kas yra mūsų žiūrovas, kas yra mūsų klausytojas, kokiai aplinkoje jisai gyvena ir ko, ne tai, ko jisai tikisi, bet kas yra aktualu jam. Ir tada supratome, kad į muziejus eina tik tam tikri žiūrovai, kauniečiai, į teatrą eina visai kiti žmonės, o jeigu ir prasimaišo, tai vis tiek tie patys apie 2000, tarkim, žmonių Kaune, jie lankosi kultūros įstaigose. Bet daugiausia čia daug ar mažai? Labai mažai. Tai yra, vieni ateina tik tais į parodas, kiti daugiausia eina į koncertus, į muzikinį, pavyzdžiui, teatrą, kiti į dramos teatrą ir netgi tarp teatrų nesimaišo. Ir mes supratom, kad jeigu darytume tokius projektus, kur žmogus atėjęs į muziejų, turi sąsają paskui su kažkokia tema ir ryšį kitoje įstaigoje, tai pasiektume ženkliai didesnius lankomumo skaičius ir pasiektume daug daugiau žmonių su savo tom pačiom pastangom. Taigi įstaigos sąmoningai buvo dalyvavo mokymuose, kaip pažinti auditoriją ir kaip bendradarbiauti tarpusavį. Tai yra geriausi to pavyzdžiai tokie festivaliai, kaip, pavyzdžiui, istorijų festivalis, tai atminties tema, kuri daro koks 20 Kauno įstaigų. Galerijose yra parodos ir muziejose, teatruose statomos premjeros, atsiranda gatvių piešiniai, bendruomenėse kuriami kūriniai ir visi susitinka tam tikrų momentų rudenį atšvesti sukurtus dalykus, o visuomenė, ta pati auditorija tada apsilanko ir galerijoje, ir teatre, ir muziejuje. Ir vat Arvidas patvirtintų, kiek kartų išaugo vien jo galerijos lankomumas, tai jau čia tikri skaičiai. Pradžiai metų buvo 3 kartus išaugęs, bet dabar gal pasakytų muziejininkai ir galeristai dar daugiau. Taip pat ir su teatru išpirkimo bilietu ir kitų dalykų. Simonai? Labai Virginija tokia gera linkme pasuko šitą diskusiją, nes aš irgi atsimenu keletą dalykų. Aišku, ir dabar, tarkim, aš matau iš to pačio lankomumo. Labai tikrai išsiskiria Kauno kultūros įstaigos. Natūralu, kad didžiulis yra poveikis Europos kultūros sostinės, bet net bendrai imant jau daugelį savo, nežinau, lankomumo rodiklius viršijo, man atrodo, jau net praėjusi mėnesį. Tai yra tiesiog tokia statistika. Turėkime omeny, kad mes dar neseniai turėjom COVID-ą, viską uždaryta ir panašiai. Bet aš prie ko irgi noriu grįžti prie auditorijų plėtros. Mes galim pasirinkti vėlgi, tarkim, suvokdami kultūros politiką, kaip tam tikrą administravimą galim to ir užsimti. Bet lankomumas dažnai irgi kuria iliuziją, tiksliau, ne Europos kultūros sostinės projekto kontekste, bet aš labai atsimenu pačią pradžią, kai tuo metu irgi dirbant Kauno mero pavaduotojų, reikėjo irgi kalbėtis jau su įstaigomis, kad na, jūs čia kažkaip turit atsiverti, jūs turit klausyti komandos, kažkaip mes čia turim galvoti apie auditorijų plėtrą ir panašiai, bet jie kiekvienas pasižiūri savo grafiką ir sako, kodėl aš čia kažką turiu daryti, pabandykit, nusipirk bilietą ten pas mane į spektaklį arba į kažką. Ir ką man čia dar plėsti? Ir iš tikrųjų, bevaikštant į renginius, tu kartais net į žmonių veidų, papuošalų, karoliaus, karų jau supranti, kad tikrai, pavyzdžiui, tas pats Kaunas laikosi iš tikrųjų ant kokio 100 inteligentų pečių, kurie dalyvauja praktiškai visose renginiuose ir mes turim iliuziją, kad pas mus viskas yra ok, bet iš tikrųjų yra ne ok. Mes turim didžiulę dalį, ypač jaunesnės kartos, kurios ištemti iš tų priemiesčių, ir panašiai yra tikrai nemažas iššūkis ir iš tikrųjų čia ir ateina pasirinkimas, ko mes galim išmokyti. Tarkim, mes galim operos ir baleto teatre visą rodyti visada Traviatą, turėti pilnas sales, išparduotus bilietus, bet ar tai yra, ko nori valstybė ir ko nori mes kaip na, išsilavinę žmonės. Ar tai, ko nori valstybė? Aš tai kaip iš tikrųjų sudėti, nes kultūros ministerija, mano supratimu, yra ta institucija, kuri moderuoja
visuomenės ir kultūros ryšius. Tiesa, tai yra tam tikras moderatorius. Bet, žinot, gali moderuoti iki negalėjimo. Pavyzdžiui, iki šiol yra ta moderacija. Aš, gink Dieve, nesakau, kad yra blogas projektas, bet, tarkim, nemokamas muziejų lankymas sekmadieniais. Paskutinį mėnesio sekmadienį. Mes dažnai irgi su komanda, ypač dalyvaudami diskusijose, kurios yra ne tarp kultūros profesionalų, o išeiname į kažkokias platesnės auditorijas, mes tiesiog kabinamės, na, buvo tokia situacija, kai vieno gerai žinomo banko šeimos finansų analitikė davė viešai patarimus, kaip šeimom taupyti, kaip elgtis, kai artėja sunkmetis, tai karantinas, tai žodžiu dar kažkokia krizė, kaip tos šeimos finansų suvaldyti. Darant taip, pabrėžė, kad rinkitės, o tokias, pavyzdžiui, nemokamas paslaugas, išnaudokit nemokamus muziejų lankymus paskutinį mėnesio sekmadienį. Bet tada, kur mes žiūrim, jeigu mes taip moderuojam visą santykį tarp visuomenės ir kultūros, tai negali būti kultūra reikalinga tik kartą per mėnesį, vieną sekmadienį ir nemokamai. Tai čia irgi yra daugybė tų stereotipų, kuriuos reikia griauti, galų gale ir Europos kultūros sostinės pažiūringinėje irgi ir kainavo, ir bilietus, ir panašius dalykus, irgi čia buvo visokių reakcijų. Bet tiesiog, na, tos vertės suvokimas, kurią kultūra kūrė, irgi turi egzistuoti. Arvydai? Aš gal dviem klausimais paantrinčiau dabar iš karto dėl to, kad iš tikrųjų kultūra kainuoja ir... Šiaip aš ir su kolegom, ir kartais su muziejais, reiškia, ir nežiūrint, kad ir pats esu iš meno lauko, bet vis dėlto dažnai bandau paprieštaraut, kad galbūt kažkaip ieškokim to kompromiso, bet kad šiaip ar taip visą laiką lankomi renginiai tikrai turėtų būti mokami, nes ta tokia politika įėjusi daugelį metų, kad vat, būtent jau kur, bet į muziejus, va, į kultūros, ten didelė dalis lankytojų, iš kažkokio lauko visada nemokamai, gali eiti visada nemokamai, o paskui, reiškia, tas pats didžiulis laukas, sako kultūros ministerijai ar finansų ministerijai, kodėl nėra pinigų kultūrai. Ne, man atrodo, visi žinom, kad jeigu išleidi kažkiek, tai apsisuka ir kažkas tada grįžta. Tai aš esu labai už šitą, o dabar dar noriu porą minčių tik tai dėl tos auditorijos. Mano buvo patirtis dar didelė su dirbant su Kaunas 2022, tai kad aš atradau tikrai dar kitą auditoriją ir ta auditorija, be kurios tikrai negali jokia kultūros įstaiga egzistuoti ir dalyvauti su rimtais projektais ir panašiai, tai verslą. Aš niekada daugelį metų sukuosi tam rate, bet niekada nebuvau, kaip čia pasakyti, ar prisikasęs, ar tikrai suradęs tiek daug verslo atstovų, įmonių, reiškia, kurios be jokių, reiškia, išlygų, be nieko, tai reikėjo tik paprašyti, pasakyti, kodėl ir kaip, ir mielai sutiko ir gelbėjo įvairiais klausimais iš tikrųjų. Ne, čia neina kalba apie tai, kad tik duokit mums pinigus, mes mokėsim kaip išleist. Ne, ta programa, tai, žinot, gali būti visai kitokia ir vat manau, ką Kaunas ne tik mūsų projekto atžvilgių, bet manau ir kitų, ką išauklėjo, kad pakeitė mąstymą labai daug tų įmonių, kurios tikrai gali skirti kultūroje pinigų, kurios suvokia, kad tą reikia skirti, kurios pamato paskui tą didžiulį rezultatą. Vat mes, kai jau grįžtam, pamato tas minės žmonių, tas didžiulės auditorijas ir tada supranta, kad jų ten reiškia indėlis, ten... Tegu keletą tūkstančių ar kitų net daugiau, bet kai tai yra, suprantat, ne vien tam projektėliui, ne vien tai įstaigai, bet tai yra, va, iš tikrųjų, visiems kauniečiams, visiems gyventojams, nu, tai žmonėms, kaip sakant. Tai va, šitas tai yra labai gera patirtis, bent mano tikrai patirtis didžiulė. Yra smagu, aišku, kalbėti apie Kauno projektą, kaip pavykusi projektą ir man taip pat, bet vis dėlto tai yra unikalus projektas ir tokie dažnai nesikartoja. Ir tiesą pasakius, na, paradoksas paprastas, daugelis žmonių, kurie mūsų klausosi, tai nėra jau dabar aktualu, jie galvoja apie savo projektus, kurie daug mažesni, daug lokalesni. Ir va, kas sudaro, ką aš bandau iš jūsų išpešti ir niekaip neišpešu, kas sudaro tą kompetenciją, kurią aš turiu turėti. Nes tai yra sudėtinga kompetencija, kad galėčiau sėkmingai veikti ko kūrybos srityje, kad galėčiau sėkmingai susirasti partnerių, nes tai yra įvairūs dalykai. Na, elementariai, galėčiau sakyti, angliškai reikia mokėti, ar ne, pavyzdžiui, kad tu galėtum su užsienio partneriais ir mokėti
tokiame lygyje, kad su tavimi kalbėtųsi išsilavinę žmonės, ar ne? Toks labai paprastas dalykas, kurį daug kas praleidžia pro akis, nepakanka mokėti bet kaip, nes prastai parašytas laiškas neduoda rezultato. Jūs tą kaip kuratoriai puikiai žinote. Na, čia toks gal šiek tiek beveik anekdotinis pavyzdys, bet yra daug sudėtingesnių kompetencinių pavyzdžių, ar ne? Tai, ką kalbėjo Virginija, kad yra ryšiai tarp partnerių kuriami, tai yra sudėtingi procesai, galima sakyti netgi, na, pavadinkime taip, tokia labai subtili vadyba turi būti atliekama. Kokios reikalingos kompetencijos, ką kiekvienas turėtų prisiminti, žinoti, suprasti, ko man reikia, kad aš galėčiau sėkmingiau veikti? Jūsų patarimai. Aišku, reikia daryti nuo mažesnių projektų, būti visą laiką atviram, tiesiog kito nuomonė ir kito indėliui. Tai nemažai mūsų Kauno kultūros įstaigų netgi dalinosi žmogiškaisiais ištekliais šitų projektų metu. Tai įprastose situacijose nėra įprasta, bet tiesiog reikia galvose iš tikrųjų tam tikros atverties atvirumo, kad ir skirti, pavyzdžiui, savo darbuotojo laiką dirbti kitoj kultūros įstaigoj. Tai čia nuo vadybos galvų, nuo direktorių priklauso, ar jie geba orientuoti bendro tikslo siekimą, praplėsti savo įstaigos tikslų siekimą į bendresnio, didesnio kažkokio tai tikslo siekimą kartu su kitais. Tai iš tikrųjų, kai pamatėm, kad vienas plus vienas nėra du, kokie trys ar keturi, bet tai gali tik bandymo keliu įsitikinti, nes iš pradžių, aš ir sakiau, iš pradžių mums nebuvo lengva prasilaužti, visi tik tai galvojo, kaip gauti savo finansavimo dalį šitame projekte ir ta bendradarbiavimo patirtis paaiškėjo tik tai ruošiantis darant bendrus festivalius ir daugybė įstaigų, aš labai tikiuosi tęs ir toliau tą bendradarbiavimą. Tokio to-do list iš tikrųjų aš neturiu, bet Arvidas irgi bendradarbiauja, nežinau, su kokį 10-15 įstaigų iš Ešo, iš Luksemburgo, iš Lietuvos, iš New Yorko. Tai Arvidai, gal jūs galit praktiškai pasakyti? Gal nuskambės šiek tiek, nežinau, kaip čia pagiruniškai ar ne, bet kaip ir su šitą didžiąją parodą, apie kurią kalbam, aš visada esu toks avantiūristas ir reiškia, kai aš pradėjau su Abramovič kalbėtis dėl jos parodos, aš dar nebuvau su Kaunas 202 kalbėjęs apie tai, kad mes galbūt pasiūlau daryti. Ir aš galvoju, jeigu Kaunas 202 būtų atmetę mano idėją, tai aš jau būčiau nelabai gražiai pasirodęs prieš šitokią didžiulę tai menininkę. Avantiūrizmas yra viena iš kompetencijos. Tai aš tik noriu toliau pasakyti, kad vat, ir kaip jūs kalbat apie reiškia, kad ir vat, mes kalbam apie mūsų kolegas ir menininkus. Nu, aš tai sakau, nereikia bijoti tikrai būti avantiūristų. Mūsų visi didieji projektai ir galerijos ar pagaliau mano, kuruoti visada prasidėjo nuo to. O paskui, nu ką, tiesiog reikia ieškoti draugų, reikia ieškoti partnerių ir žinokit, tų žmonių ar tų įstaigų, kurios nori su tavim dirbti, kurios tau nori padėti ir viską, jų tikrai yra. Ir čia aš negaliu irgi, o kaip irgi nesako, padiktuoti kažkokio sakinio, kad atsiverskit ten ir ten ir dabar paskaitykit, kad reikia pradėti eiti nuo ten ar nuo ten. Ne, tiesiog reikia pačiam, reikia imtis pačiam ir tada tikrai surasi, kas padės ir tas siūlas, žinokit, viniosis, mūsų visuomenė dabar yra iš tikrųjų labai išprususi, labai yra atvira idėjom ir tikrai, jeigu tu ateini su domini, bet kurią kitą instituciją ar kitus, tai tikrai su tavim kalbėsis ir čia yra tik tai vienintelis kelias. Reikia pamiršti vieną, kad nuleis planą ministerija, nuleis planą kažkokia kita organizacija, paskirs kažkokį finansavimą, pradžia yra viskas nuo mūsų pačių. Tai čia, o šiaip tai, nu, tai normalu, eik bendrauk, mokykis, konsultuokis, nu, mes visus konsultuojam, kas ateina. Aš tai galiu pridėti, pavyzdžiui, Arvidas šneka, aš nežinau, gal 5 kalbom ir visom tobulai. Tai taip, kompetencijų reikia tarptautiniuose projektuose, kad su lenkais lenkiškai kalbėt, su vokiečiais vokiškai, su
prancūzais prancūziškai. Taip, pagira iš tikrųjų Arvidai. Aš kaip, gerai, aš tada labai inteligentiška susirinko publika, labai sunku man čia. Aš tada savo pavyzdį, kaip jau kaip kuratorius pasakysiu, tai pavyzdžiui, pagrindinės problemos, kuris man kilo kaip kuratoriui, tai pasiekti, kad institucija, kuri nori bendradarbiauti ir kuri pateikė paraišką su mumis dirbti, šiaip jau įsivaikintų tą projektą. Nes visą laiką yra psichologinis barjeras, kad, okei, čia jie kažkiek finansuoja, prisidėjo, tai tegul jie ir daro. Galvoja jie apie mane kaip kuratorių, kuris daro tą bendradarbystės projektą. Kitas dalykas, mes ten kažką instaliavome, sakykim. Ir praeina koks mėno, man skambina, sako, neveikia, atvažiuokit taisyti. Tokie labai praktiški dalykai parodo į tam tikrą santykį, su kuriuo tu susiduri. Jeigu ta institucija daro šitą, išeitis tik viena, reikia į kitą instituciją. Reikia į tol, kol tu atrasi instituciją, kuri tave priims ir kuri sakys, oi, žinai, tai iš tikrųjų čia vertinga, darom. Nes mes grįžtam čia prie to, ką aš pačioj pradžioj minėjau, ta egoistinis tas elementas. Visi mes norime, kad tai būtų mūsų projektas ir kad mes galėtume paskutinį žodį tarti, ar ne? Simon. Aš irgi būtent norėjau prie to egoizmo kažkaip grįžti ir Lietuvos dar yra, na, turbūt toks ir žmonių tam tikra savybė vis dar egzistuojanti, kad jeigu aš turiu idėją, aš niekam negaliu jos sakyti, nu, pavoks mane ir viskas baigsis. Tai, nesutinku, kad taip. Aš pabaigsiu mintį, o žodžiu, o tarkim, toli nereikia ieškoti pavyzdžių, startuoliai tie patys, jūs pažiūrėkit, kokioje mes fazėje, yra tikrai labai gerų pavyzdžių, bet tarkim, nežinau, kokios Jungtinės Amerikos valstijos, ten kas savaitę žmonės renkasi, ieško partneryščių, dalinasi idėjom, vienam reikia pagalbos, ten, nežinau, maketuojant, kitam finansisto, trečiam komunikacijos ir jie nebijo tų tais dalykais dalintis. Nes šiaip idėja be įgyvendinimo nieko nereiškia. Ta galiu pasakyti kaip žmogus, kuris tik tai to ir užsiba visą gyvenimą. Idėjomis. Tai va, nieko nereiškia idėja. Bet esminis turbūt dalykas yra irgi, nu mes nenorėkim visko sprakteldami pirštų pasiekti. Mes galų gale ir iš sistemos tokios atvažiuojam jau šios laikus, kada buvo ir ta pati kultūra ir kultūros vyksmas labai institucinis, labai toks, na, suplanuotas kažkokiomis tvarkomis ir kitais dalykais, tai dabar irgi yra ir gerų labai pavyzdžių, kaip ir tarkim, tos, na, valdiškos institucijos atsiveria, ne tik kalbant apie jų infrastruktūrą, bet apie bendradarbystės ir su nevyriausybiniu sektorium, tai galų gale, jeigu mes irgi neplėsim, neauginsim tos tokios nasieklos, nebus išdėliotos visur, tai tie dalykai ir nepasidarys. Ir vienas, pažiūrėkim, mažas pavyzdys. Važinėjant po mažesnės savivaldybės, po regionus, irgi mes kartais nubandom uždegti, kiek gali pasimti vienas ar kitas miestas kultūrą naudodamas. Tai, bet visi irgi nori kažką turėti savo. Kodėl jūs čia tam nedodat, kodėl tam nedodat, pas mus tas nevyksta, bet pavyzdžiui, net festivaliai kažkokie nacionaliniai, tradiciniai, jie ir dabar važinėja visur, užtenka tik pasikviesti, sugalvot gerą koncepciją, gerą idėją, panaudoti, nežinau, kokį turimą paveldą, vienor kitoj savivaldybė ir ne tik tas festivalis atvažiuos, bet iš paskos dar atvyks, tarkim, ir ta žiūrovas iš tarkim, didžiųjų miestų, ar kaip čia pavadinti. Tai kitaip tariant, na, tie visi dalykai per naktį, jie tikrai neįvyks, bet svarbu, kad, na, impulsas yra be galo stiprus, išmokti yra nemažai, galų gale ir tų kultūros, na, kaip čia jos pavadinti, vadybininkų ar žmonių veikiančių kultūroj, iš esmės jie turbūt per karantino visus įvykius, suvaržymus ir kitus dalykus irgi pasimatė, kad jau tie žmonės, kurie dar palygint neseniai baigė ir mokslus ar grįžo kažkur iš užsienio, jie tik dabar pradeda, na, kalbėti garsiai, aiškiai, artikuliuotai ir tik tokiu būdu, na, ta evoliucija turi visus šansus kažkaip judėti priekį. Simonai, kol mes dabar čia kalbamės, kaip suprantu, yra parengtas biudžetas, tiesa, šių metylis, valstybės biudžetas. Ir girdime, kad kultūrai yra vis dėlto visai neblogai šį kartą pasisekę, tiesa? Taip, bet čia ką reikia suprasti. Labai aš tų nemėgstu apibūdinimų, ką šiandien irgi vyriausybėje, kas buvo kalbėta, nes, nu, yra dvi klišės, kalbant apie biudžetą, kad jis vėl rekordinis ir vėl socialiai labai jautrus. Tai šitas biudžetas, aš sakyčiau, net tokio, na, sunkių laikų perspektyvoj, visgi jame ir užkoduota galimybių žymiai daugiau.
Mes irgi, tarkim, irgi kultūra dalyvaujant, pavyzdžiui, Europos sąjungos įvairiuose formatuose, tai net ten nebe kultūra naudojama kaip terminas, bet kultūros kūrybinės industrijos, pavyzdžiui, ir dabar irgi net ar tai būtų Europos sąjungos lėšos, ar lėšos suplanuotos kaip na, pažangos priemonės, kalbant apie jau Lietuvos biudžetą, irgi yra daug orientuota ne į tai, kad mums reikia kažką būtinai perdažyti, nutinkuoti ar pastatyti iš kažkokių plytų, bet būtent, kad ten įvyktų kažkokios sinergijos, veiksmas, turinys. Tai tas biudžetas be tų visų, aš čia nenoriu labai ten pasakot, kiek ten atlyginimam, kiek ten kažkokiem kompensavimam ir kitiem dalykam, bet iš esmės na, visada tų galimybių jau pradeda būti daugiau, negu kad mes esam įpratę ir mums reikės ir kažkuria prasme mokytis su to gyventi. Bet mano klausimas ir būtų buvęs, kaip tas biudžetas iš tikrųjų remiasi štai tokius dalykus, kaip kokūryba ir naujas kompetencijas, kiek jisai orientuotas į tokias priemonės, tokių priemonių kūrimą valstybės mastu? Bet čia turbūt yra kalba ne apie patį, ne tik apie patį biudžetą. Pavyzdžiui, mes šią sesiją į Seimą praktiškai atnešam visų įstatymų pakeitimus, reglamentuojančius ko ne visą kultūros sektorių, nuo profmeno iki kultūros centrų ir panašių dalykų. Ten yra visa esmė. Ten reikia pasėtą gerąją tokią nasieklą, kuri ir skatintų atvirumą, bendradarbystės, kultūrinį verslumą ir kitus dalykus, kurie ateity irgi tampa ir kažkokiais strateginiais dokumentais ir tada jau biudžetas nebeturi kur dingti, jis turi reaguoti tuos dalykus ir tam numatyti skaičius prie kažkokių priemonių ar programų. Ar mes galime sakyti, kad štai tokie projektai kaip Kaunas 2022, kaip kiti dideli projektai, jie iš tikrųjų augina mūsų bendrą supratimą apie tai, kaip reikia valstybėje tvarkytis? Be abejo, taip, tik kažkaip uždarė dabar labai tą biudžeto, kaip sakyti, rėmus šitą klausimą. Bet aš kaip ir minėjau, mes turim priimti tarptautinius iššūkius. Jeigu mes jų negaunam, mes turim patys juos galvoti, jų siekti, nes tik tada mes priversti apjungti jėgas, ieškoti kažkokių geriausių sprendimų, tai mes būtent į tai pradžiai labai bandom apeliuoti, nes na irgi, nes visada yra taip, jeigu imsite, nežinau, kultūros tarybą, kino centrą, dar kažkokius dalykus, tai kiek ten irgi ir daugiau befinansuotum ir kažką įdėtum, vis tiek visada kažkam trūks, kažkas negaus, kažkas bus piktas, kažkas bus laimingas, bet mano galva jau dabar tų galimybių atsiranda žymiai daugiau. Tiesiog nu, pats mąstymas jau jis turi būti šiek tiek išlipantis iš tų nustatytų dalykų, nes mes kol kas taip ir gyvendavom, kad yra biudžetas ir turi man kažką duoti. Aš 10 metų kreipiuosi į kultūros tarybą, kodėl jį ten man kažko nefinansuoja daugiau. Bet kaip ir minėjau, dabar tikrai tų galimybių ir horizontalių ir Europos Sąjungos lėšas naudojant, jų atsiranda ir atsiras vis daugiau. Ar pakankamai žinom apie jas, ar pakankamai randuojančių sužinoti apie tas galimybės, ar mes pakankamai suprantam jas? Čia galbūt kreipčiausi į kitus diskusijos dalyvius, baigiant mūsų diskusiją. Aš norėčiau pasakyti tik vieną, kas manas ministras kalbėjo ir apie tas, reiškia, plėtras ir tą aktyvumą ir reiškia, tą visą, bet yra viena bėda, ką išryškino ir Kaunas 2022, jeigu ir ateityje Lietuvoje bus per mažai kreipiama dėmesio į konkrečiai, sakykime, į muziejų stovį, į pastatus, į ekspozicinių erdvių, į šokių erdvių ir panašiai. Mes žinokit, kad ir nežinau, kokias idėjas beturėtumėm, mes kažkada sustosim, nes suvokim vieną, šiuolaikinė kultūra labai reikalauja ir šitų būtinių dalykų, kurie labai atitiktų. Kiek aš pergyvenau dėl Abramovič parodos ir kada atvažiavo ir pamatė, kad čia pastatas vadinasi Nacionalinio Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muziejaus parodų rūmai ir pasakysiu, man tiesiai pasakė, jūs čia nori daryti šiuolaikinio meno parodas? Taip, aš sakau, aš 100% pakeisim tą, viską pakeisim, bet aš noriu pasakyti, kad aš nematau, ir dabar, pavyzdžiui, kas atsiranda, kur yra pastatyta kažkas naujo ir viską. Mūsų kultūrinis pajėgumas, kūrybinis, auga nesvietiškais tempais, nesvietiškais. Ir mes to artėsim, žinokit, prie tos tokios dobės, kur mes viską realizuosim.
Pasižiūrėkim, kaip mes atrodom ir kaip turim gerai, turim nacionalinę galeriją, kuri gali patenkinti kiek 5% mūsų pajėgumų. Dar kažką. Va čia yra, aš tai matau čia didžiausia, ne kūrybiniam pakilime, aš matau didžiausią stabdį Lietuvos kultūrai, kad jeigu nebus investuojama į naujų erdvių statymą, sukūrimą, jų pritaikymą šio laikiniam projektam, aš nekalbu ne tik apie vizualiuosius menus, aš kalbu apie visus menus, tai mes tikrai atsidursim nepavydėtinoj padėti. Virginia? Žiūri į žmonės, kurie čia susirinko ir Gintarė kampe, turbūt ranka mojoja taip. Sukūrėm labai daug, padidinom stipriai kultūros sektoriaus galimybės, dar stipriau negu turėjom, ar ne, daryti projektus. Tai tikrai Kaune bent mes vis dar išgyvenam didelį trūkumą erdvių ir Arvidui labai pritariu. Bet šiaip norėčiau gal, jeigu tai užbaigimo kažkoks tai dalykas, labai, labai padėkoti visiems partneriams, su kuriais kartu kūrėme Europos kultūros sostinės programą. Buvo labai, labai produktyvi, įdomi, nelengva, bet labai apdovanojanti patirtis. Aš irgi taip paieškodamas, visada galima išvardinti ir ko trūksta, ir ko mes norėtumėm. Mane dažniausiai muziejai vedasi ne į ekspozicinės erdvės, o rodo, kad iš esmės nuo nepriklausomybės atkūrimo, pavyzdžiui, fondų, saugyklų būklė absoliučiai niekam nebuvo įdomi. Tai čia, žodžiu, diskusija yra labai plati ir didelė. Dar kita yra bėda, kad mes, jeigu jau kažką valstybėje statom, tai ten bus viskas. Nu, mes negalim pastatyti tik stadiono, tik, nežinau, koncertų salės ar dar kažko. Ten, žodžiu, sudėdama yra viskas, kas tik įmanoma, projektas tada tampa nebeįmanomu, arba tokiu, na, kompromisiniu, nes prisiminkit, net Žalgirio arena, kai buvo statoma, sakė, viskas tilps, ten, žodžiu, viską galės ir orkestras groti, ir galerija atsiras, o kur, yra kur nors. Nu, tai va. Tai, bet yra ir gerų pavyzdžių, aš tokį kaip pavyzdį gal visgi, kaip aktualizuoja tokie projektai ir priverčia ir valdžia, ar vietos, ar centrinė imtis veiksmų, tai, pavyzdžiui, tas pats Kauno centrinis paštas. Ta pati Kauno modernizmo architektūros kelias į tarkim, UNESCO. Tai be šitų dalykų nebūtų atsitikę taip, kad kažkada va, sugalvos kultūros ministerija nupirkti iš Lietuvos pašto du rūmus ir kadangi ta tema aktualizuota, tai dar ir Klaipėda, nu, kaip sakyti, įsigysim savo laimę ir nelaimę. Tai kitaip tariant, yra tokių ir gerų užuomazgų ir tų galimybių ribose, manau, tie impulsai bus neblogi ir tų erdvių pamažu kažkokių mes atrasim, kurias irgi naudosim tam kultūriniam vyksmui, bet visgi palikimas didžiausias turbūt bus žmonės. Ir jeigu mes dabar daug kalbam apie tai, kaip projektas buvo sėkmingas, kaip čia atrodė, tiek Kaunas, tiek Lietuva per tą dalyką, bet mes mažai dar kalbam, o kas bus po to, kaip mes panaudosim viską tai, kas buvo sukurta, tiek žmogiškąją prasme, žmogiškųjų resursų, tiek kažkokių kompetencijų ir tai yra ko gero neką lengvesnis klausimas nei diskutuoti apie tai, žodžiu, kas čia mums pasisekė. Tai susitiksim čia po metų ir aptarsim, kas pasikeitė ir ką tie žmonės suspėjo padaryti. Ačiū Jums labai, Arvydas Žalpys, Simonas Kairys, Virginija Vitkienė, šį vakarą buvo Rytis Zemkauskas, čia Art Vilnius 22, eikime visi pasižiūrėti parodų.